Sveiki, mėlyjei. Su jumis sveikinas Raseinių krašto televizijos žinios. Ir dabar trumpai, kokius reportažus matysite šį kartą. Nuo vakar mūsų rajone paskelbta gripo epidemija. Skandalingiausias savaitgalio įvykis Ariogaloje. Savipuola savus. Uždaroji akcinė bendrovė Raseinių žuvininkystė minėjo solidų savo veiklos 20-metį. Į savivaldybės posėdžių salę rinkosi 3-ojo amžiaus universiteto studentai. Nuo sausio 28 dienos Raseiniuose paskelbta gripo bei ūminių viršutinių kvėpavimo takų virusų epidemijos. Raseinių rajono savivaldybės administracijos direktoriaus įsakymu nuo sausio 28 dienos Raseiniuose skelbiama gripo bei ūmių viršutinių kvėpavimo takų infekcija epidemija, kuri paskelbta remdamasi tuo, jog per praeitą savaitę sergančių gripų skaičių šoktelėjo nuo 15 iki 63, o ligonių sergančių ūminių viršutinių kvėpavimo takų infekcijomis padaugėjo nuo 266 iki 501. Gripo ir ūminių viršutinių kvėpavimo takų infekcijų atvejų skaičiaus rodiklis per savaitę padidėjo per pus, nuo 76 iki 154. Nuo metų pradžios, imant pirmą savaitę, kai mes turėjome 20 atvejų 100 tūkstančių gyventojų, šis rodiklis per 4 savaites išaugo iki 154 atvejų 100 tūkstančių gyventojų. Todėl pirmadienį surinkus duomenis iš visų gydymo įstaigų, kurios mums teikia už savaitę, buvo gauti tokie rezultatai, kad vis tik tai turėjome, parengėme dokumentus ir kreipėmės į savivaldybę, kad būtų skelbiama gripo epidemija, kadangi tas rodiklis yra pakankamai aukštas ir nors šiaip gripo atvejų skaičius bendram susirgymų skaičiuje nėra didelis, jisai yra tik tai 11,17%, tačiau jeigu galvotume apie tai, kad tik tai antrą savaitę sirgo 3 žmonės, o jau ketvirtą savaitę, tai yra praeitą savaitę sirgo 63, matom didžiulę tendenciją geometrinę progresiją augančių susirgimų skaičių ir bendras rodiklis yra jau toksai, kuris skatina imtis priemonių, kad būtų galima pasinaudoti lengvesniam priemonėm, išvengti masinių susirgymų tiek mokyklose, tiek visur kitur, ir kad būtų lengvesnės priemonės, ilginamas darbo laikas tiek medikų, ir buvo parašytas raštų informacija savivaldybės administracijai, kuri priėmė tokį sprendimą. Sakykite, kiek iš sergančių yra vaikai? Bendram sergamumo rodiklyje sergantieji vaikai užima 71%. Tai yra pakankamai daug. Nors gripu pagrindė serga suaugusieji. 63 atvejų, tik tai 28 atvejų yra vaikų iki 17 metų amžiaus. Tai lyg tai sirgtų daugiau gripu suaugę žmonės. Tačiau bendram sergamume už viršutinių kvėpavimo takų infekcijomis daugiau serga vaikai. Taip, dažniausiai taip ir visada ir būna. Na, dabar epideminis lygis, ir sakykite, kaip dabar saugotis tiem, kurie dar nesirga, bijo susirgti, kokia prevencija? Tiesiog tie, kurie, didžiausias pavojus, aišku, yra tiems, kurie jau turi namuose ligonius ir kurie turi darbinėje aplinkoje sergančių žmonės, tai be jokios abejonės tie ir tie, kurie, tai dažniausiai būna sergančiųjų artimieji arba medikai, kurie yra neišvengiamai susiduria su tais sergančiais. Tai tiesiog reikia, aišku, galbūt yra dalis pasiskiepijusių, bet tai nereiškia, kad jie irgi nesirgs. Jie gali sirgti, bet lengvesnė forma, be jokios abejonės. Visiems kitiems, kurie nori apsisaugoti, dar nesirgo, reikia tinkamai elgtis ir galbūt to pavojus galima išvengti. Stengtis nesilankyti tokiose vietose, kur yra žmonių spūstis, grūstis, ten, tarkim, viešasis transportas, prekybos vietos, centrai ir taip toliau, arba jau neišvengiama, reikia eiti ten ir tiesiog stengtis išbūti kuo mažesnį, trumpesnį laiką ir tiesiog taip galima, betrumpinant laiką ir vengti to kontakto su sergančiaisiais. Be jokios abejonės tinkamai maitintis, tinkamai rengtis, nesušalti, jokiais būdais nesušalti, neperšalti kojų. Reikia vėdinti patalpas, kadangi virusas gali plisti ir oro lašeliniu būdu keliu ir kontaktiniu keliu, tai tiesiog stengtis, kad tas virusas nepatektų nuo aplinkos daiktų ir mes su rankomis neįtrindume į akis, burną, dažnai plauti rankas.
plauti rankas su muilu ir netgi galima dezinfekuoti kokiam tai priemonėm, net alkoholio turinčios priemonės padeda tokiais atvejais. Reikia būtinai, kaip ir minėjau, vėdinti patalpas, vėdinti, kadangi tada vis tiek sumažėja viruso koncentracija. Ir jeigu įtariama, kad kažkas tai aplinkui serga, stengti su tuo sergančiu palaikyti tokį kuo didesnį atstumą, tiesiog neiti į tokį artimą glaudų kontaktą ir maždaug už per metrą atstumo jau virusas gali nuo bekalbant pasiekti sveiką žmogų ir jis tai gali įkvėpti. Ypač čiaudint, kosint, jau ir tiesiog rekomenduočiau visiems, kurie jau apsirgę yra. Ir nebūtinai gripų, galbūt viršutinio kvėpavimo takų infekcija. Ir jiems tiesiog taip pat laikytis tų pačių priemonių. Plautis rankas pagal galimybę dažnai. Saugotis savo aplinkinius, kad jie nebūtų užkrėsti, naudoti vienkartinės nosinaitės, jas nepalikinėti bile kur. Tiesiog ant paviršiaus virusas gali išbūti iki 2 parų, ant lygaus paviršiaus. Taip kad netgi ant popieriaus lapų jis gali išbūti iki 12 valandų, jeigu mes su nešvaria ranka liesim tą popieriaus lapą ir kažkas kitas nusineš. Tai va tiesiog reikėtų žinoti, kad perdavimo kelias taip pat yra labai svarbu ir jį reikia užkirsti, kad jis jo nebūtų. Tai tiek sergantys, tiek sveiki, prižiūrintys sergančiuosius arba turintys aplinkoje sergančių, jie tiesiog turėtų vat, tokių elementarių priemonių saugotis ir gerai maitintis. Daug vaisių, daržovių, sulčių, daug valgyti, kad būtų stiprus ir nebūtų pavargę, nestresuotų, nepanikuotų. Ir tiesiog tai yra kasmet pasikartojantis dalykas, galbūt kartais daugiau, labiau išreikštas, kartais mažiau išreikštas, tai tiesiog prisižiūrėti save ir savo artimuosius ir jokiais būdais stengti susirgus neiti jau į mokyklą, jeigu yra galimybė, aišku, ir į darbą. Nu, turėčiau sakyti, neiti į darbą. Kadangi žmogus vis tik tai eidamas į darbą, jisai yra 5-7 dienas inkubaciniam periode, jisai gali užkrėsti visus likusius, kitus asmenis ir manyčiau, kad galbūt geriau yra pagulėti, kadangi organizmas ir taip vargsta kovoje ir dar jam papildomai eiti per šaltą orą, per sniegą, per vėją, taip kad reikėtų save prižiūrėti. Naujausias domenėmis, nuo rytojaus Raseinių rajone dėl paskelbto epideminio lygio uždaromos 2 mokymosi įstaigos. Tai Raseinių Viktoro Petkaus pagrindinė mokykla bei Ariogalos gimnazija. Lietuviškoji Čikaga. Taip galima vadinti mūsų Ariogalą. Tai to krašto merginos pop grupės žvaigždutėms plaukus rauna, tai vietoj futbolo rungtynių gaunasi peštynės. Būtų juokinga, jeigu nebūtų graudu. Savaitgalį Ariogalos miestelėje vyko nacionalinės futbolo rinktinės fanų čempionatas. Tačiau vietoje grandiozinių finalinių rungtynių išdaužyti langai, skraidantys betono luitai ir sudaužyti futbolo fanai. Na, tikriausiai buvo viena didžiausių per 10 metų Ariogalos švenčių, kada atvyko iš 21 komanda iš Lietuvos ir atvyko svečiai iš Latvijos bei Ukrainos. Turėjom tikriausiai vieną įspūdingiausių įvykių mano, bent jau kiek organizavau turnyrą. Džiaugiamės viskuom, didžiavomis, jau baiginėjom turnyrą ir netikėtai perbėga žmogus, susilaužta koja ir sako, kad mus puola. Ir tada į salę įsibrauna vienas žmogus su kaukėta kaukė, turėdamas mantiruotę, iš karto smogė pirmam pasitaikusiam žmogui. Tuomet visi su puola nutraukė varžybas, pargriauna jį ir ūstumė ant durų vartus, nes pradeda brautis į salę dar 20. Pareina dumšaškės, na, skraido akmenai ir visa kita. Tai vyko karas ir aš neįsivaizduoju dėl ko ir kaip. Ir laimės dalykas, kad buvo įsiveržimas bent jau per apačią, ne per viršų, kur sėdėjo tiesiai prie įėjimo vaikai. Sunku komentuoti. O tai, Steponai, kas vietinėje Ariogališkiai sugalvojo, ką pažaisti, nesuprantu? Ne, ta prasme, užuomas, aš net neįsivaizduoju, nes 2 dienas tikrai buvau atsakingas už tą renginio organizavimą, už teisėjavimus, už medicininę pagalbą visą. Tai tikrai negalėčiau komentuoti, tai teisėtvarkos darbas, išsiaiškinti kas ir kaip. Šiandieną, kiek bendrauju su parduotuvės savininkais, kurie aplinkui buvo, tai tikrai fanai. Tie, kurie dalyvavo, tie dalyviai sakė, tikrai nekėlė kipišų patys, nesikabinėjo. Džiaugiasi tuom, ką rado, kad ateidavo, dainas dainuodavo, bendraudavo su vietiniais žmonėm. Tai
Aš sunkiai tikrai tikėčiau, kad jie patys išprovokavo kažką ar tokio. Ir jeigu, sakau, manęs būtų paklausę kas nors prieš 3 savaites, kad Ariogalai ateis 20 kaukėtų vyrų pasiruošusių viską greut, aš tikriausiai būčiau bet kurį išvadinęs, nu, blogiausiai žodės ir sakęs, kad tai nesąmonė, kad tai saugus kraštas, kuriame viską galima daryti. Na, pasirodo, ne, tai. Kas, sakykime, nuostolių, tą, ką matom, ar... Na, nuostoliai, sakykime, tie materialus nuostoliai, jie tokie minimalus, nes, na, taip ar taip salė, tie langai jau čia tikrai atgyvenus salyti, mačius savo, na, bet labiausiai gaila dėl žmonių, nes, ta prasme, 7 žmonės ar 8 žmonės sužaloti, visiškai nekalti žmonės, kurie, na, mano nuomonė, kad tik tai atvyko į šventę, o prasivežė labai blogus prisiminimus iš Ariogalos. Toliau, aišku, didžiausias nuostolis tai, kad Ariogala vėl nuskambės tuo aspektu, kuriuo tikrai nenorėjom, kad nuskambėtų. Tai čia didžiausia nuostolį, man nuomonė. O sakyk, kiek viskas truko laiko? Čia per kiek laiko galima viską šitaip suniokti? Pusvalandį iki 40 minučių, ta prasme, buvo pirma ta netikėtumų faktorius, kad įsiveržimas. Na ir po to didžiuojas to, ką padarė, aišku, tie dalyviai, kad užrėmė vartus, kad stengiasi išsaugoti kitų žmonių sveikatą, užremdami durim ir viskom, kuo tik tai gali. Nes jūs įsivaizduokit, tai vyksta futbolo varžybos, niekas čia neatsiveža kažkogą apsigint, dar kažką tiesiog žaidė, mėti kamuolius jiem atgal, mėti paruoštus šaldymui preparatus, dar kažką kažkom bandydami. Po to, aišku, pradėjo galvot, kuom gali atsiginti, tuomet, na, ėmė nuo radiatorių visokias priemonės ir gynis, kuom tik tai galėjo. Tai ta prasme, tai buvo tikrai mano nuomonė, tai nebuvo matęs tikrai to. Tai sakau, net žiauriausiam filmą, jeigu tai papasakotų, kad tai buvo, aš tikrai neįsivaizduočiau. Ir tu stovi, ir tu negali nieko padaryti. Tai skambit policijai, dar kažkam ir tiesiog laukti. Ir tikrai dėkoju tai, kaip operatyviai, sakykime, atvažiavo, pradėjo visus tyrimus, visą kitą. Ir... Tai čempionatas vyko, aišku, be amžiaus, tai vyko tai, kas palaiko savo rinkti, savo klubus, tai yra patriotiškos tokios grupuotės, kurios atvažiavo čia, kaip aš sakau, vieni iš žvejybą važiuoja savaitgaliais, kad atitrūktų nuo visko, kiti atvažiuoja tiesiog pasižai savo smagumui. Tai tikrai nustebino ta gausa, nes mes darėm 4 tokiais turais, kurios turus, ta prasme, po 40 žmonių atvykdavo, sužaisdavo ir išvažiuodavo į aplinkinės kaimo turizmo sodybas, nes visi ten gyveno. Ir tikrai nustebino, kad iš Vilniaus ir šiaip žiūrovų atvažiavo. Nu, tikrai gausis buvo būrys. Aš manau, kad per tą savaitgalį Ariogalą pamatė kaip 500 žmonių, nes buvo vis judėjimas ir tiesiog gaila tokios pabaigos, nes siekim, kad tai būtų pirmas žingsnis link Ariogalos populiarinimo kaip sporto krašto. Šiandieną vėl grįžom į tą patį 90-osius metus, kada skambėjom. Mūsų krašto policijos vadovybė nelabai ką galėdama komentuoti, nes vyksta tyrimas, eina lengviausių kelių, kaltina pačius organizatorius. Tačiau patys Ariogalos miesto gyventojai mums nuvykus į vietą atvirų tekstu pasakojo apie budulių grupuotę, kuri nevaržoma siautėja po Ariogalos seniūniją. Na, praėjusią savaitę iš tikrųjų buvo labai tokia grėsminga, sakyčiau, ir ypač Ariogaliečiam turbūt ir Ariogalos krašto svečiams. Nes buvo vienas renginys, kuriame buvo sakykime, chuliganiškai elgiamasi šito renginio metu ir keletas chuliganiškai nusiteikusių asmenų pateko į sporto salę, kur vyko futbolo sirgalių varžybos ir sumušė keletą žmonių. Šitie asmenys buvo ginkluoti strypais, lazdom, beisbolo lazdom akmenim, užsimaskavę savo veidus kaukiam, taip kad iš tikrųjų atliekamas ikiteisminis tyrimas, tai turbūt vienas iš garsesnių įvykių Raseinių rajone per visą praeitą savaitę. Kol kas, kadangi tyrimas pradėtas yra tik tai praeitą parą, tai daug komentuoti iš tikrųjų negaliu šitų įvykių. Yra nustatyta keletas įtariamųjų asmenų, tik tiek galiu pasakyti, jie visi šitie kol kas, kur nustatyti asmenys, yra Ariogalos gyventojai. Tai tenka apgailestauti, kad patys ariogaliečiai savo krašte daro tokias veikas. Na ir tuo pačiu tenka apgailestauti, kad renginio organizatoriai
daro renginį, kuriame nėra pasirūpinta renginio dalyvių saugumu ir žiūrovų saugumu to pačiu, nes nesaugojo nei jokia saugos tarnyba į policiją. Iš vis buvo nesikrypta dėl renginio rengimo ir nebuvo pateikta jokių prašymų, kad toks renginys bus, tai yra, reiškia, informacija. Nebuvo pateikta, kaip to reikalauja renginių organizavimo tvarka nustatyta Raseinių rajono savivaldybės. Praėjusiu metu rugpjūčio pabaigoje Vilniuje buvo įkurta nacionalinės futbolo rinktinės fanų chartija, kurios tikslas organizuoti futbolo aistruolius. Chartijoje nustatyta, kaip pavyzdžiui derėtų elgtis aistruolių tribūnoje, skanduotėmis palaikyti komandą nuo pradžios iki pabaigos, nenaudoti kitų šalių futbolo atributikos ir kita. Taip pat nustatyti įvairų siekiai puoselėti savo gimtąją kalbą, tautinės bei valstybinės tradicijas, tinkamai atstovauti Lietuvos vardą visame pasaulyje, kurti ir ugdyti futbolo kultūrą. Regis ar Jogališkiai sugalvojo pagazdinti šio miesto svečius chartijos nuostatų tikrai neskaitė. Nacionalinės futbolo rinktinės fanų koordinatorius, apibendrinamas šią situaciją, labai gerai pakomentavo. Ar Jogalas žengė 20 metų žingsnį atgal? Praėjusią savaitę mūsų krašto policijos pareigūnams buvo gausi ne kiek įvairių nusikalstamų veikų skaičiumi, kiek jų įvairovė. Per pastarąją savaitę Raseinių rajone užregistruota 16 iki teisminių tyrimų. Pasak mūsų krašto policijos komisariato viršininko, nusikalstamų veikų skaičius nemažėja, o jų įvairovė didėja. Užregistruotos 4 vagystės, 1 turto prievartavimo atvejis, 1 sukčiavimo atvejis, 1 sunkus sveikatos sutrikdymas ir net 46 administraciniai teisės pažeidimai. Buvo registruoti 3 ikiteisminiai tyrimai dėl smurto artimoje aplinkoje, 1 ikiteisminis tyrimas dėl sunkaus sveikatos sutrikdymo. Dėl neatsargumo 4 vagystės registruotos, elektroninės bankininkystės duomenų panaudojimus, neteisėtas 1 ikiteisminis tyrimas pradėtas, vėlgi sukčiai išgavę duomenis pasinaudojo elektroninės bankininkystės duomenimis ir pasisavino su tam tikrą sumą pinigų. Nustatytas 1 dokumentų klastojimo atvejis, kada buvo pateikta patrulių būrio patruliams suklastotas vairuotojo pažymėjimas vienos mens. 1 ikiteisminis tyrimas pradėtas dėl turto prievartavimo, kur buvo nustatyta, kad iš vienos moteriškės buvo išreikalauta 11 tūkstančių suma litų per keletą kartų. Pradėtas ikiteisminis tyrimas taip pat penktadienį ir nustatinėjamos aplinkybės asmenys aiškus šitoj nusikalstamui veikoj. Taip pat nustatytas 1 turto sugadinimo atvejis ir 1 viešosios tvarkos pažeidimas. Be šitų ikiteisminių tyrimų policijos pareigūnai prevencijos poskyryje surašė 26 administracinius teisės pažeidimus. Tai yra nustatyti 2 cigarečių prekeiviai, nustatyti 3 naminės degtinės prekeiviai, 1 prekeivis prekiavęs vaistais, parvežtais iš trečiųjų šalių patrulių būrio pareigūnai be ikiteisminio tyrimo dėl dokumento suklastoto dar nustatė 1 taip pat akcizinių prekių gabentoje, laikytoje, kur pradėta administracinė byla, taip pat nustatė 45 kelių eismo taisyklių pažeidimus, 11 asmenų pristatė neblaivių iš viešos vietos, nors ir dideli šalčiai, bet neblaivių asmenų skaičius pakankamai didelis, 11 asmenų pristatyti policijos komisariatą per savaitę. Tai tiek trumpai. Šiuo metu sausio 26 dieną savo 20-ąjį jubiliejų šventė uždaroji akcinė bendrovė Raseinių žuvininkystė. Ši įmonė didžiausia tokio pobūdžio bendrovė Lietuvoje, turinti apie 50 tvenkinių, užimančių daugiau nei 1000 hektarų plotą. Kartu su nepriklausoma Lietuva savo veiklos metu skaičiuojanti įmonė ir jos vadovas šeštadienio popietę mėgavosi lavina gražių sveikinimų. Norinčių palinkėti nusidriekė visa eilė, nuo buvusių darbuotojų iki verslo partnerių iš užsienio. Tai reiškia, kad jūsų įmonė turi aiškią strategiją, puikią viziją, nuostabius darbuotojus ir aišku, nuostabų vadovą. Dar daug iš pono Česlovo, kaip vertinti žmonės, kaip juos sukurti, kaip su jais dirbti, kad būtent sukurti tokią stiprią ir
be galo tvirtą komandą. Bendrovės vadovas apdovanojo 3 ilgamečius įmonės darbuotojus. 20 metų išdirbusiems Sauliui Elsbergui ir Jonui Darvidui, bei 15 metų įmonėje atidavusiai darbuotojai Birutei Padvaiskiniai, Česlovas Kenstavičius įteikė garbės ženklus. Kiti Raseinių žuvininkystėje nusipelnę darbuotojai apdovanoti sidabriniais juvelyriniais dirbiniais, kurie be abejo buvo žuvies formos. Perskaityti direktoriaus įsakymą dėl darbuotojų apdovanojimo garbės ženklų, kuris yra pagamintas iš žalvario, padengtas 24 karatų auksu ir sidabru, juosta muaras ir parašų garbės knygoje. Tai žuvininkas, kuris dirba nuo pat Raseinių žuvininkystės ūkio susikūrimo 20 metų. Tai yra ypatingas žmogus, kuris tikrai per dirbu įmonėje jau lygiai 4 metai, palyginus tikrai nedaug, bet man tai yra tikrai daug, kadangi į šitą įmonę ateidama labai bijojau, nes žinojau, kokia tai yra įmonė ir žinojau, koks yra reiklus vadovas. Bet su juo dirbti yra nuostabu, jisai sugeba nukreipti teisingą linkmę, jisai tiesiog jam skaičiai yra irgi tas rytis, kur jisai viską žino. Buhalterijoje man jisai padeda, visko mes tarėmės ir tikrai yra autoritetas, kuris, nu, man tai yra nuostabus žmogus ir autoritetas mano darbe. Pats bendrovės savininkas Česlovas Kenstavičius labai gerai pamena, kaip sovietiniais laikais pradėjo vadovauti nedideliam ūkiui, kuris tuomet buvo plynas, nemelioruotas laukas. Šiandien Raseinių žuvininkystė užima lyderio pozicijas Lietuvoje. Žemės ūkio ministerijos žuvininkystės departamento vadovas atvežęs ir ministro padėką Česlovui Kenstavičiui juokavo, kad labiausiai mėgstas Raseiniuose užaugintą karpį. Nu, tai didžiausias ūkis Lietuvoje, žuvininkystės ūkis Lietuvoje, turintis daugiausia tvenkinių. Nu, ir aišku, daugiausiai užauginantis žuvies. Visą laiką buvo pirmaujantis ir šiuo metu taip pat, kaip ir anksčiau, pirmauja mūsų respublikoje. Bendrovės įkūrėjas ir vadovas Česlovas Kenstavičius, paklaustas, ko išmoko per 20 vadovavimo metų, atsakė: išmokau išgirsti žmonės. Nu, gyvenime išmokau pagrindinė, turbūt tai buvo bendravimas su žmonėm. Bendravimas su žmonėm, supras jų idėjas, jų lūkesčius, remtis jų idėjomis. Tai turbūt išiausiai man gyvenimo pamoka, kad aš suratau gerą kolektyvą ir galėjau, kaip sakant, patenkinti savo, nors buvau irgi jaunas, buvau karštokas, tačiau buvo tokių žmonių, kad kartais nuramindavo, įpatardavo ir taip toliau. Aš galvojau viską gyvenimą, ko man reikėjo, tai paupė žuvininkystės ūkiai bendraujant žmonėms. Po oficialios dalies susirinkę prie šampano taurės, didžioji dalis svečių norėjo dar kartą jau neoficialiai pasveikinti Raseinių žuvininkystės įkūrėją ir vadovą Česlovą Kenstavičių bei jo darnų kolektyvą. Praėjusią savaitę 3 amžiaus universiteto studentams buvo skaitoma paskaita apie ajurvedą. Raseinių rajono savivaldybės didžioji salė, kaip visuomet, buvo gausi tau narių, kurie rinkosi į dar vieną paskaitą. Prieš jai prasidedant, švietimo centro darbuotojų dar buvo paraginti lankyti užsienio kalbų kursus. Universiteto studentė, mūsų rajono tarybos narė Ona Babonienė, visus norinčius pakvietė į pažintinę kelionę į Kretingos žiemos sodą. Kadangi 2013 yra paskelbti sveikatos metai, tai ir paskaita vyko šia tema. Oficialią dalį pradėjo Girkalnio pagrindinės mokyklos dailės mokytoja Lolita Bitvinskienė, kuris skaitė paskaitą apie ajurvedą, gyvenimo mokslą, tradicinę Indijos mediciną, kuri šiuo metu populiarėja vakarų pasaulyje kaip vidinės kultūros dalis. Pranešėja teigia, kad tokiu medicinos būdu ji pati susidomėjo patyrusi didelių sukrėtimų ir ėmusi pasveikimo būdų ieškoti kitur, taip pamažu vis labiau atsigrėždama į ajurvedą, kuri iš tiesų padėjo.
Džiugu, kad trečiojo amžiaus universiteto studentai gausiai renkasi paskaitose, kurios išties labai naudingos ir įdomios, bet dar labiau padeda plėsti savo akiratį. Gerai, kad yra galimybė tobulėti, pabendrauti vieni su kitais už universiteto durų, kartu išvykstant į pažintines keliones. Tai buvo visi reportažai, kuriuos mes jums norėjome parodyti šį kartą. Su naujausiomis žiniomis susitiksime jau rytoj tuo pačiu metu.